Šį kartą eteryje Ramūnas. Ramūnas mėgsta žvejoti ir groja gitarą. Tiesa, kol kas moka tik du akordus. Ramūnas vairuoja čioperį ir daug sportuoja. Nuo krūtinės poro šimtų išspaudžia be didelio vargo. Sportuodamas Ramūnas klausosi AC/DC. Ramūno žmona dirba viešbučio administratorė, o abu vaikai eina į penktą klasę, tik vienas mokosi gerai, kitas blogai. Ramūnas gyvena Jonavoje ir kiekvieną rytą važiuodamas į darbą grožisi mėlynuojančia žole ir lojančiais paukšteliais prie Achemos amoniako cecho. Beje, Ramūnui 36. Tu Ramūno nepažįsti ir niekada nematei, bet turbūt galvoji, kad jis keistas, maniakas, nekenčia žmonijos, yra nesveikas arba mažų mažiausiai apsėstas velnio. Ramūnas jau 16 metų tarnauja kariuomenėje ir greičiausiai jis bus pirmas žmogus, kurį tu sutiksi, jei būsi pašauktas į kariuomenę. Ramūnas yra Lietuvos kariuomenės mokomojo pulko naujokų instruktorius. Nepergyvenk. Ramūnas nori tau gero, todėl jo balsas draskys tavo ausų būgnelius tik tuo atveju, jei vėluosi vykdyti jo nurodymą. Nuo pirmos dienos kariuomenėje Ramūnas bus tavo mama, tėtis ir vyresnis brolis. Daug vyresnis. Todėl turėsi sakyti jam tamsta ir įėjusi kambarį atsistoti. Ramūnas kiekvieną dieną prižiūrės tave kaip mama prižiūri vaiką. Po kiek laiko taip priprasi prie jo balso, kad nebegalėsi be to užmigti. Jis nori, kad užaugtum tikrų vyrų, karių, su kuriuo galima eiti į žvalgybą arba dalintis vienu apkasu. Bet nesijaudink. Bendrauti su Ramūnu ilgai neteks. 9 mėnesius. Grįši namo ir viskas bus kaip buvę. Tik niekas gyvenime daugiau nebesugebės sukelti tau streso. Iki.